pirmiausia mintys, tai norim revanšo. Tai ir akcentuojam ir tas pasiruošimas ir yra apie tai. Tai komanda, kaip ir aišku, ta situacija lentelė, tačiau norim atsirevanšuoti už pralaimėjimą. O padaryt, manau, gan paprasta yra, reikia susidoroti su jų fiziškumu, ką turėjom problemų pirmose rungtynėse. Tai 18 jų atkovotų kamuolių puolime, tai bent pirmas dalykas, kurį turime eliminuoti. Antras dalykas – kontroliuoti ritmą, kad jie nebėgtų greitą puolimą. Gali tų dalykų, kuriuos privalom gerai padaryti. Italai turi tokią gan netradicinę priekinę liniją, ar ne? Nėra tokio išreikšto vidurio puolėjo, kaip tai keičia Lietuvos rinktinės planą ir kokie akcentai, kaip žaisti prieš tokį išsidėstymą? Jie tikrai daug keičiasi gynyboje, akcentuoja tą, ypač kaip Biliga žaidžia penktoje pozicijoje. Kažką šiandien pavyko pasiruošti, pasižiūrėsim, kaip jis atrodys rungtynėse. Nu, čia turi būti pasiruošę tikrai žaisti nemažai prieš daug besikeičiančią gynybą. Nes jie tą daro daug ir daro tai gerai. O jūs bandysit kažkaip daugiau dideliais žaisti, ar kaip tik irgi mobilesnį penketą pritaikyti prie italų žaidimo? Bandysim taip ir dar taip. Ne, nu, bandysim vieną variantą apžiūrėti, kaip išnaudoti mūsų didelius žmonės, o kitų variantų, kad pabandysim juos sportais tas didesnės vietas perimetrą. Kadangi pirmoji vieta yra užsitikrinta turnyro lentelėje, ar galima tikėtis, kad tie, kurie žaidė mažiau Nyderlanduose, gal sulauks didesnių šansų šitose rungtynėse? Aš manau, kad stengsimės tą laiką padalinti visiems vienodai ir kiekvienas gaus savo šansą. Yra kažkokios tai situacijos, kad žiūrėsim kažkurie žaidėjai, kad su tai žaidėjais daugiau žaistų, koks akcentas bus, o šiaip, nu, svarbiausia, kad kiekvienas įneštų tą energiją ir fiziškumą, ko reikia. Trenerė Rinaldas Seibutis visose languose buvo atvažiavęs ir dabar kapitonui yra išrinktas. Ką galite pasakyti apie jo svarbą būtent šioje rinktinėje ir šiame būtent visame atrankos cikle? Manau, tie dalykai geriausiai ir pasako apie jo pirmiausiai profesionalumą ir požiūrį į Lietuvos rinktinę. Tai yra žmogus, kuris atsidavęs tam yra krepšiniui, atsidavęs savo darbui. Jisai yra pavyzdys visiems jauniems, kurie atvažiuoja, kaip reikia dirbti treniruotėse, kaip elgti su žaikštelės ribų. Tai manau visada gerai yra turėti tokį žmogų komandą. Bičkauskis, Maskevičius yra tie šitos rinktinės naujokai. Kokį įspūdį kol kas jiedu palieka tiek rungtynėse, tiek treniruočių procese? Viskas tvarko. Kiekvienas tikrai neblogai susitvarko su savo rungtynėse. Treneri, po paskutinių rungtynių turėjote kažkokį pokalbį su Olandijos strategu, kai jau finalinė sirena jūs. Visada klausimas, kažkur kažkas. Tai ne, tiesiog matėm, tai dėl to ir norėjom pasidomėti. Jisai turėjo pretenzijų dėl, kad teisėjai davė tą nesportinę pražangą. Paprasčiausiai, kokia yra tokia situacija, reikia ir mokėti prasižengti. Tai ten situacija buvo labai aiški, nes tie teisėjai negali sustabdyti rungtynių, kaip mes valdom kamuolį. Jo žaidėjų reikėjo padaryti pražangą, bet nenugriauti Ronaldo vidurį aikštelę, reikėjo prieiti ir padaryti normalią pražangą, jeigu norėjo. Aš buvau už tai irgi toje situacijoje, kad teisėjai sustabdytų ir leistų keitimą padaryti. Taisyklės yra taisyklės, aš jau negaliu padaryti. Jisai turėjo pagrindinę pretenziją teisėjam, kad jie davė nesportinę pražangą. Mano atsakymas buvo, kad žaidėjas kartais turi mokėti ir padaryti tą pražangą, kad nebūtų viskas. Ne, mes po to viešbutį susitikom, pakalbėjom, kad viskas tvarkoja. Kažkur jau... Ne, kažkaip atrodė, kad galbūt tik dėl tų aštuonių sekundžių, kai buvo paimta minutinė pertraukėlė. Gal jisai tokias galvojom pretenzijas reikšų? Kiekvienas daro, ką nori, kaip jisai turi minutės, jisai gali išnaudoti jas kaip nori. Ką aš dabar šoksiu tokimą prie 8 ar 10 straipsnis bus geras. Treneri, grįžtume prie rungtynių su italais, kadangi jūs užsiminėt, kad iš esmės jos lyg ir, nu, kaip ir nieko nelementios, tai reiškia, kad žaidėjai bus labiau atsipalaidavę ir galima tikėti laisvesnio krepšinio. Faktas, kad tas galvose to nebus to presijos tokios. Tai faktas, kad nėra tai rungtynės, kur, tarkim, šiandien žaidė Rusija su Suomija. Faktas, kad ir aš tikiuosi, kad žaidėjom tai padės to, kad gal laisviau žaisti, bet, kaip sakau, mes norim revanšo ir taip esi tam nusiteikę čia. Nėra Lietuvos rinktinė nesvarbių rinktinių.
treneriu ir matėm ir girdėjom tą atmosferą Nyderlanduose, gal turi dar kažkokią istoriją apie tai ir kartais ar nėra pavydu grįžtant namo, kad gal nėra taip karštai emocingai palaikoma, nes vis tiek turbūt išvažiavę gyventi užsienio šalis, rečiau matantis Lietuvos krepšinį žmonės yra tokie galbūt karštesni. Ne, man tik tais, kaip sakau, norėtųsi dar kartą padėkoti tiem sergaliam, tiem žmonėm, kurie atvažiavo ir su tokiu pozityvumu tokiu ir prieš rungtynės ir po rungtynių su žaidėjais, tas noras bendrauti nori. Jis man tas yra jausmas labai gerai suprantamas, kai tu negyveni Lietuvoje ar dirbi ir atvažiuoja komanda ir tu lietuviai susitikti vėl, tai yra labai, labai geras jausmas, bet ta atmosfera kas buvo, tai tikrai aš manau čia, buvo, patys Olandai nesuprato kas daro. Jų komanda išbėginėja aikštelę prie pristatymą, o juos nušvilpinėja. Jie patys Olandų žaidėjai nesuprato, kas čia daro. Tai tikrai lietuviai padarė ten fantastinę atmosferą ir tikrai buvo super. Tikrai dar kartą norisi padėkoti ir sirgaliam, ir tie, kurie iš Lietuvos atvažiavo, ir tam, kurie vietiniai visi atvažiavo. Ir dėl to mes į tą krepšinį ir žaidžiam. Treneri, tie paskutiniai išėjimai iš ties vidurį baigiant treniruoti, ar ne, ar užsidarinėja tas langas, nežinau, yra kažkoks jausmas, kad viskas baigėsi, ta tanka, ar kokiais... Rytoj viskas baigėsi. Šiandien yra rutina, kurią ruošiamės prieš rungtynės, rytoj turim treniruoti. Rutina tokia pati, rytoj norisi įsitikinti užbaigti langą. Ar tikitės gausos palaikymo iš klaipėdiečių? Taip. Ne tik iš klaipėdiečių, daug žmonių ir tikrai tikimės pilnos arenos ir tikrai norėtume žaisti tokioje atmosferoje, kad tai yra pilno arenoje ir žinom, koks yra palaikymas, kaip žinau tikrai, kaip žmonės čia myli krepšinį, taip kad tikrai tikimės, kad arena bus pilna.